ar saugu gyventi Raseinių rajone? Bijau, aš iš vis bijau Raseinius išeiti. O jei reikėtų, ar drąsiai eitumėte? Neišėjau, jokių būdų drąsiai. Pasiilgau. Nesimatėm gal metus ar tris, bet jeigu susitikom, išsiaiškinsime, kas gi žmogus, kuris patapo, pakito nuo bardako. Alaus gal nemėgėjas, bet kas gi atsisako bokalo. Prisėst, taigi nesiūlau prisėst. Žodžiai liejasi, laisvai žinai, kad nieko nepaslėpsi, viską dėsti. Ar į šauktinių sąrašus papuoli, šitiek laiko be žinios į vandenį, galbūt prapuoli. Savanoriai, mus kariai šaunuoliai. Bet jeigu ten nepatekai, tai kokio velnio ištisai. Kamo kelnes ir doktegas, ne medžioklė ir nestemas. Kojas dingo lyg sutemas, stilius gal dalykas geras pagarba. Jie reikia propaguoti, norint pasijausti dievų šiukšlę, reik pirmiau pabuvoti. Tad prapjaunam šakoti, metą šokti ir dainuoti, ne kamputį tunoti. Mėno leidžia saulė šviečia, užkabliavo bičių spiečių. Pasislėpo mano skėčių, būsi mama, būsi tėčių. Jei tu šie siklai ne tavo, tuoj pripilsiu iki galo. Užsimer, pamirški bėdą, tavo noras su kalėdo. Mėno leidžia saulė šviečia, užkabliavo bičių spiečių. Pasislėpo mano skėčių, būsi mama, būsi tėčių. Jei tu šie siklai ne tavo, tuoj pripilsiu iki galo. Užsimer, pamirški bėdą, tavo noras su kalėdo. Good Lord, you're cool, sweet motherfucker, sugar. I love to see shit like that.